šiuo metu stovime mes prie stendo Kortevos ir pačio naujausio produkto. Ir aišku, kas daugiau žinos nei patys įmonės specialistai. Tai ir kalbino Algį. Tai Algį, papasakok mums šiek tiek apie naują mūsų žinomą herbicidą, bet kitiem dar nežinomą herbicidą. Aš manau, kad šitas herbicidas niekam nežinomas, nes jisai registraciją gavo labai labai neseniai. Tai naujiena pačiai Kortevos kompanijai, kadangi tai yra pirmasis herbicidas, kuris bus naudojamas rudenį, tai mes labai džiaugiamės, kad į tą rinką ir mes ateinam. Kuo jis bus įdomus, tai įdomus tuo, kad šitam herbicide yra trys veikliosios medžiagos. Mes pateiksim rinkoje tą herbicidą kartu komplekte su papildomai prosulfo karbo. Pagrindinės pikžolės bus sunaikintos, tai mes kalbam apie smilguolės, sakyk, pikžolės vardinkas, sakysiu, ar veikia. Smilguolės, vienmetės miglės, našlaitės, veronikos, lipikai, rugiagėlės. Pačios agresyviausios, tos, kurios padaro tikrai didelį žalą pasėliui ir gali nesuformuoti derliaus kvietys. Tai Algi, dar kažkokių naujovių gal pastebėjai, kad mažai stresuoja, nes žinom, kad labai svarbu yra fitotoksiškumas. Aš tiek mačiau, bandymuose šitas produktas tikrai nestresuoja augalų. Ne, iš tikrųjų labai švelnus, galima maišyti su visais, ką reikia tuo metu maišyti kitais produktais, jokio fitotokso nėra, labai švelniai veikia. Gal reiktų pažymėti, kada reikia purkšti tą herbicidą. Tai purškimo laikas yra, taip labai populiariai pasakius, kai pradedama matyti technologinės vėžės. Kviečiai pradeda veikti, technologinės vėžės matosi, tada važiuojam su Elipriu ir gaunamas geriausias rezultatas. Viena veiklioji medžiaga Arileksas yra sisteminio veikimo, įsisavinimo per lapus, tai reikia, kad piktžolės būtų jau kai kurios sudygę. Kitos veikliosios medžiagos veikia ir per dirvą, tai tas optimalus laikas, kaip matomės technologinės vėžės. Ir iki kada, Algi, reikia purkšti šitą herbicidą? Nes dar labai yra svarbu taip pat, ar tinka vėlyvosiai jos kviečiam. Šitie klausimai aš iš ūkininkų gaunu, dėl to pačio klausiu. Jo. Galim vėlyvosiai jos javams irgi, kadangi, kaip sakiau, tik tai pradeda dykt, matomės technologinės vėžės važiuojam. Tai realiai, bet kokiu laiku sėjant kviečius, galima naudoti šitą. Iki kada galima naudoti? Kada yra paskutinis, iki kada stopas jau? Nelaukti labai ilgai, nes piktžolės peraugs. Tai savaitė, 10 dienų po to optimalaus laiko dar viskas tvarkoja, bet neperauginkime piktžolių, taigi bus sunkiau sunaikinti tas piktžolės. Tai dar kartą pakartok pavadinimą. Elipris. Bus pavadinimas, yra pavadinimas, lengva atsiminti, lengva naudoti. Taip. Ir labai gerai veikia. Taip, labai, labai smagus pavadinimas, labai aiškus pavadinimas, gerai tariamas, taigi rinkite šį rudenį Elipriu ir prosulfokarbo mišinį ir neturėsite problemų. Iki kitų susitikimų.